sąlygom ir panašiai, su tokiais augalais yra dirbti daug lengviau. And actually, you'll understand this as we go in the next couple of days, but a lot of things will influence and change the essential oil that this plant makes. And one big one is if you take it and put it somewhere else. Ir jūs per šias dienas suprasite, kaip yra svarbu būtent ta aplinka, kurioje augalas užauga ir kaip, koks yra skirtumas, na, ta prasme, kad gauti gerą eterinį aliejų, kiek reikia su juo daug dirbti ir kaip reikia užauginti tą augalą. So actually the soil, the elevation, the weather, the whole ecosystem around the plant will change the essential oil. Ir kaip eterinį aliejų gali įtakoti dirvos kokybė, aukštis, kuriame jis auga ir bendrai aplinka, visa tai gali atsiliepti galutiniam produktui labai smarkiai. So keeping it in its natural habitat is also for the oil that it produces. Taigi, dirbant su tais augalais, kurie auga natūraliame savo įprastame aplinkoje įprastoj, tai yra labai svarbus dalykas gaminant natūralų eterinį aliejų. And when this farm was started around 2002, we also decided not only the plants are local plants, but we function differently than a lot of the other young living farms. Ir nuo 2002 metų, kai buvo pradėta, kai Young Living pradėjo savo veiklą, tai, sako, mes vis tiek nuo to laiko funkcionuojame vis kitaip negu kiti ūkininkai elgiasi su savo ūkiais. So here in France, we work mostly in co-op. Prancūzijoje dirbame kooperatyvų principų. So this means that we have a lot of different farmers that follow our standard, that grow for us and distill with us. Tai reiškia, kad daugelis nepriklausomų ūkininkų prisijungia prie bendros veiklos, dirba pagal Young Living nustatytus standartus. There's many reasons why we're set up this way, but the main one is because of our history. Ir pagrindinė priežastis, kodėl taip nusprendė Young Living, tai yra istoriškai susiklostę tam tikri įvykiai, kodėl dirba tokiu principu. So Gary first came to visit France after meeting my father, Jean-Noël Landel, in the US. Taip, pirmą kartą Gary Young Living bendrovės steigėjas, atvyko į Prancūziją, susipažinęs su Nicolas tėvu. My father was a lavender distiller and he was looking for growing a quality lavender that wasn't just going to the perfume industry. At the time, it was all going into soap, into perfumes, but nobody really knew or used the virtues of lavender essential oil. Taip, jo tėtis buvo levandų augintojas ir jo tikslas buvo sukurti sistemą, kaip būtų galima gaminti eterinius aliejus ne parfumerijos pramonėje, nes tuo metu tai buvo laikas, kai daugelis ūkininkų domėjosi ta tokia aromatiniam galbūt savybėm labiau, ne tiek, kiek tas eterinės aliejus galėtų iš tikrųjų duoti. And so my mother actually is American. My father knew how to speak English. This is why I speak like this, by the way. Taip, jo mama amerikietė yra ir tėtis prancūzas, bet sako, štai kodėl aš taip kalbu be akcento angliškai. My father decided to go to a convention, a natural health product in the US to see if anybody would be interested in quality lavender essential oil. Ir jo tėtis nuvyko į parodą Amerikoje, ieškodamas žmonių, kurie domėtųsi itin aukštos kokybės eterinių aliejų gamybą. And at this convention, this is where he met Gary. Ir ten sutiko Gary Young. Gary actually was looking how to come to France to learn about the distillation techniques we had at the time, the lavender and the fields. O Gary Young labai susidomėjo, labai norėjo atvykti į Prancūziją, sužinoti, kaip yra auginama, apžiūrėti laukus, tai buvo jo interesų srityje. And so this gave Gary the opportunity to be able to come and learn. Ir būtent tas pažintis su jo tėčiu Gary Youngui suteikė galimybę įvykdyti tai, ką norėjo padaryti. So Gary traveled actually from the US to France to learn everything he could about distillation and lavender, and this happened in 1991. 1991 metais Gary Young atvyko, iš tiesų tai jo tas pirmasis buvo pradžia kelio sužinoti daugiau apie distiliavimo būdą, apie auginimą, žodžiu, visą tai, ką galėjo duoti šis kraštas. And so he stayed at our house and I was 6 months old and I remember this vividly. Ir Gary Young tuo metu viešėjo jų namuose, Nicolas sako, man buvo 6 mėnesiai, aš taip puikiai viską atsimenu, kaip vyko. Of course. And Gary started working with a lot of different farmers,
He wanted to learn everything he could about distillation, everything he could about the lavender and the different fields that we were harvesting and distilling. Ir Gari veltui laiko negaišo, dirbo iš peties, susitikinėjo su ūkininkais, mokėsi apie distiliavimą, keliavo po įvairius ūkius, lankėsi. And Gary kept coming year after year and working more and more closely with multiple different farmers. Ir Gari vis lankydavosi kiekvienais metais, grįždavo į Prancūziją ir bendraudavo su pačiais įvairiausiais ūkininkais. So when it was decided to start an actual Young Living farm, we didn't want to walk away from all those friendship and relationship with all the farmers that was made. So we decided to buy 50 acres of land. Ir kadangi buvo jau sukurtos pažintys, sako, nenorėjome nutolti per daug nei nuo vietovės, nei nuo tų žmonių, kurie čia dirba, tai buvo nuspręsta įsigyti tam tikrą plotą būtent toje vietoje, kur visa tai vyksta, reiškia ūkiai, distiliavimas ir visos žinios. And the idea is those 50 acres mostly allows us to do a lot of research. Ir šie 50 akrų, tai yra labai svarbus momentas, leidžia Young Living atlikti įvairius tyrinėjimus, įvairius eksperimentus. Because you'll understand very quickly with seed to seal, our standard, what we have to do is a lot of research to understand the impact of the environment on the plant, how we harvest, how we distill. Ir norint įgyvendinti, ką jūs puikiai žinote, tą procesą, ypatingą, kuris vadinasi nuo sėklos iki kamštelio, reikia atlikti labai daug tyrimų. Tai ne vien ten tik laboratorija, tai yra visa aplinka, tai yra kaip auga, kur auga, kada skinti reikia. Žodžiu, labai daug yra darbo reikia įdėti į tiesiog tyrimą. And so having our own fields not only allows us to do different types of trials, but also it allows us to do errors. Yes. Ir turint lauką, ką tai reiškia? Reiškia ne vien tai, kad tu gali šeimininkauti jame ir daryti įvairius tyrinėjimus, bet ir ant to lauko treniruotis ir daryti įvairias klaidas. So we have 50 acres, but all the farmers that work with us on lavender, just lavender, we have about 2,500 hectares, which is 5,000 acres. Apie 5,000 akrų arba 2,5 hektarų gaunasi bendrą plotą paėmus, apjungus visų kooperatyvinių ūkių į vieną vietą. Toks būtų plotas, reiškia 50 akrų tik jų nuosavybė, visus kitus plotus turi kiti ūkininkai. This allows us, first of all, to have lavender growing in multiple different arrays in elevation and different landscapes. Ir kadangi toks yra pasiskirstimas, reikia suprasti, kad ūkininkų ūkiai įsidėsti yra įvairiuose aukščiuose, įvairiuose kraštovaizdžiuose. So it allows also our studies to reach different levels. Tai galima dar žengti žingsnį toliau, tas tyrinėjimo giluma pereina dar į gilesnį lygmenį. Some of the farmers that we work with are third or fourth generation of lavender growers. Kai kurie iš mūsų ūkininkų yra trečia arba ketvirta karta levandų augintojų. So this means that we gained a lot of knowledge from working with them, and we still do. Reikia įsivaizduoti, kiek mes jau gavome patirties ir tebegauname patirties iš tų žmonių, kurie augina jau kelintą kartą. But we need to be mindful of those farmers and make sure that they're making enough to sustain themselves happily. Bet aišku, turime labai juos puoselėti, branginti tuos žmonės, su kuriais dirbame, nes tai yra tie žmonės, kurie, mes siekiame, kad jie iš to turėtų taip pat naudos ir tas bendradarbiavimas atneštų abipusią naudą. Because you cannot ask someone to do everything cheaper and cheaper and cheaper while expecting them to still follow your standard and your quality. Negalime prašyti, kad nuolat pigiai atliktų kažkokį tai darbą, kad jiems nebūtų atlyginama tam, kad spaustumėme juos būtent vykdyti tai, ką esame numatę pagal savo kokybės standartus. But we actually can do testing and trials and errors on our fields because we can afford it. And this means that slowly, once we've proved something, we can expand it to a much larger scale. Bet tam yra dar kartelį grįžtama prie to, kad yra nuosavas laukas, kuriame darome tas klaidas, tai yra mūsų, tai treniruojamės ne ant ūkininkų, o savo laukuose ir jeigu matome, kad kažkas tai veikia geriau, mes rekomenduojame ūkininkam, kurie bendradarbiauja su mumis, būtent elgtis auginime taip, kaip mes atradome. I'll give you an example. It's been 8 to 10 years that we've been studying how to have cover crops in all our fields. Nuo 8 iki 10 metų jau tyrėme,
kas geriausiai yra pakaitiniai, kaip vadinasi tą... Do you know what a cover crop is? Kaip keičiama yra dirva kitų augalų, ar ne? Kaip ten vadinasi, pakaitinė... Jo, bet augina... Sėjomainą. Sėjomainą turbūt. So a cover crop, you have two main rows of lavender. In the middle, you have dirt. Instead of having dirt, we have a cover crop. Okay. And so we'll have something planted that allows, first of all, that the heat and the moisture stays a little bit more, and that the UV doesn't actually touch your ground. So it's in the middle of... Yeah, it's in between rows. Gerai, tai čia turbūt ne visiškai gal ta sėjomainė, bet tai būtų palaikymas, reiškia, augalų. Reiškia, jeigu kelios ežės auga levandų, tarkime, tarpas, į tą tarpą sodinamas kažkoks augalas, kuris levandom palaiko dirvos, tarkime, drėgmę. So we had a big issue with cover crop because we couldn't have competition with the lavender, especially in the hot summertime, because we have no irrigation here. None of the fields have irrigation. Šituose laukuose nėra drėkinimo sistemos ir nelengva rasti tą augalą, kuris būtų tas, nes sėjomainė blogas žodis buvo, reiškia, kaip čia, kaip pavadinti, draugaujančią rūšį su levandomis, nes levanda čia auga, bet kadangi nėra drėkinimo, koks augalas galėtų suteikti levandom tokį geresnės sąlygas augti. Which means that if we have a lot of competition for water during the hot times, first of all, it can lower the life expectancy of the lavender, it can lower the yields, it can have a lot of different negative impact, which would not help the farmers. So we have to measure and find cover crops that don't have this. You had a question? No? No, not you, her in front. You had a question? Aš norėjau paklausti, kokie čia augalai pasodinti medeliai. Too fast. Per greitai į priekį šokome, sako šito. Reiškia, dar grįžtant prie to, reiškia, suprantate, kad rasti augalą, kuris neatimtų iš dirvos drėgmės, yra kaip augalas konkurentas, kad nebūtų levandom, nes jeigu sodinsime kokį tai netinkamą augalą, konkuruos su levandomis ir aišku, tai įtakos aliejus kokybę. I think she's a really good translator. Yes. Right? If she remains, she can get a question in between and still translate the sentence. Thank you. Professional. Even she can answer for this question instead you. No. Soon. And so cover crops, to finish just this part, we found a blend of different plants, and we have two options. We have some options that are multi-annual. This means that the cover crops is always in the middle row and always protecting the soil. Taip, tai yra variantas, dabar keli variantai. Viena augalų rūšis, tai yra daugiamečiai augalai, kuriuos mes atitaikytumėme ir užsodintumėme kaip levandų pagalbininką. These are usually plants that dry very quickly. This means that before the very, very hot part, they dry, they seed themselves so that they replant for next year. Tai yra augalai, kurie greitai išdžiūva, greitai užaugina sėklas, patys, žodžiu, sėklytės pasisėja, daugiamečiai augalai. Or we have the options of having plants that are only for 1 year. We plant them in the end of summer, and we have them in the field until the end of spring, where we actually put the middle row, the plants back, and add organic matter this way. And so we break down the cover crop and put it back, and we'll replant it next year. Tai kitas variantas vienmečiai augalai, tai reiškia, kuriuos mes kurie auga iki pavasario pabaigos, reiškia, jie keičia tada rankiniu būdu ir vėderiame. Those were the two options that took us 8 to 10 years to get together, understand, so that we could expand at much larger scales now. Ir apie tai, ką kalbėjau, sako, užtruko mums nuo 8 iki 10 metų. Tai, ką mes darėme, eksperimentavome ir galų gale turime rezultatą. So now let me explain a little bit what we have right now on the farm. It changes, of course, every year. Dabar apie ūkį, kuriame esame, kurį matome, šio ūkio vaizdas keičiasi kiekvienais metais. So the first field you had when arriving was a rosemary field that we've expanded. So both sides have new also plants, so it's bigger. Pravažiavome lauką rozmarinų pasodintą, išplėtėme ten šiuo metu rozmarinai. Next to it we have einkorn behind the house. Už namo vienagrūdžiai kviečiai. After the einkorn we had
green fertilizer, which is in our rotation. So we had a green fertilizer, which is in the rotation. You say that, and then I'll explain. Toliau auga, reiškia, tas kaip čia, žalioji trąša, kuri yra auginama rotacijos principu. A green fertilizer is a plant. This one was called Ers, and what this one did, it makes a lot of organic matter, so it grows quite a lot, and it captures nitrogen from the air and stores it in its roots, so that when we actually put it back in the earth, it is a natural fertilizer for the soil. Tai pavadinimo aš neištarsiu, does it have English name for it? Ers? No, Žodžiu, not that I know. It's a lentil family. Ankštinių šeimos reiškia. Kas tai yra, kas žinot, gal išvertimą, jis sako, negaliu angliškai pasakyti, tai yra tas augalas, kuris auga labai greitai ir sukaupia daug azoto savo šaknyse. Dėl to labai tinka kaip natūrali trąša, reiškia ankštinių šeimos greitai augantis augalas. And a rotation crop is a crop, so you have lavender, and then you have to plant something else that's very important, like einkorn or a natural fertilizer. So you have to always rotate with different plants before ever going back to lavender. Tai va, tai dabar jau grįžtame prie to sėjomainos termino. Taip, tai yra tie augalai, vėlgi reikia, jie ką daro, tai yra svarbu daryti, levandų, laukai, kuriuose augo levandos, užsėti kas tam tikrą laiką kitais augalais. Va, tai yra jau sėjomaina, ar ne? Arba vienagrūdžių kviečių, arba tuo žaliuojančių kuris prisotins dirvą, paruoš ateinančių levandų sodinimą. Next to that field we have oregano. Turime raudonėlį už to lauko. So actually if you look, so you have a field that right now has been turned, that's where the natural fertilizer were. And behind it you have a green field over there, that is oregano. If you walk up this little kind of road, we will have our beehives. Jeigu nepatingėsite nukeliauti tuo keliuku toliau, ten kur truputėlį tą pusę kurodė, ten yra aviliai bičių. Bees in the field are busy and very happy and they won't bother you. Sako, tos bitės labai laimingos, dirba, turi darbo ir neturėtų jums trukdyti. Bees, if you walk in front of their hives, have guards. Bet bitės, jeigu prieisite arti prie avilių, jos turi savo vartininkus. If you walk behind their hive, even if the hive is here and you walk behind, no problem. If you walk even a couple meters but in front of the hive, you will get attacked. Pradės atakuoti tie sargai jūs, jeigu jūs pasirodysite priekyje avilio. Jeigu apeisite aplinkų ir keli metrai iš šono, neturėtų problemų būti. So every year I say this, the best is not to go up there. Yet every year I have people just running for their lives. Šiaip kiekvienais metais perspėju, kad gal nevertėtų ten žygiuoti, bet sako, tikrai žinau, kiekvienais metais grupė žmonių bėgte nubėgate. Taip kad jūs spręskit. So we'll see who it is this year. Pažiūrėsim, On kas the bus šiais other metais. side, we had another green fertilizer on this whole field there. The field that looks like earth. Taip, reiškia toks kaip išartas laukas, ten irgi numatyta sėti žaliąją trąšą. And then we have lavender. Toliau levandų Oh, we do laukas. have a lavender. Oh, I skipped einkorn, lavender, green fertilizer, oregano, green fertilizer, lavender. Dabar reikia čia It's fine, they can go soon. And then we have this field. Taip, priėjome prie šito lauko. Kas čia dabar už mūsų yra? And this field has been taking me about 5 years to put together, even though it looks like a field of weeds. Sako, man užtruko 5 metus štai tokį vaizdą, kad jūs pamatytumėt, nors atrodo, kad čia absoliuti piktžolių augimvietė. So, first of all, weeds, not a big issue, okay? Atkreipkite dėmesį, piktžolės nėra problema laukuose. It is if it chokes the plant and it takes, a lot of the humidity and doesn't allow for the main crop to grow. Piktžolės problema tampa tada, jeigu nustelbia aromatinį augalą ir atima iš jo medžiagas visas. But you'll notice that our fields are never as clean as those of others. Bet pastebėsit, kad Young Living laukai niekada nėra tokie švarūs kaip kiti laukai, kuriuos pravažiavom. And that's because these plants don't have essential oil. Ir problema, piktžolės nesukelia problemos, todėl kad jos neduoda eterinio aliejaus. Even if we harvest and distill them, they're not going to change our essential oil. Netgi jeigu mes nuskinsime kartu su levandų derliumi, jos distiliavimo metu nepridarys bėdų. So this field is a trial of agroforestry.
I don't know how to say it. Tai yra kaip čia agromiškininkystės projektas, galima sakyti. And so you šis can see laukas. there's trees in this field, right? Ir matote medžiai pavieniai Yeah. šitam lauke. Almond trees Tai yra migdolai, and olive atsakymas. trees. Ir alyvuogių medžiai. You have alyvmedžiai. almond, olive. Okay? Tai reiškia taip ežiomis susodinti migdolai ir alyvmedžiai. But in between each row of tree, you have 3 rows of oregano, 3 rows of lavender, 3 rows of oregano, 3 rows of lavender, so on. 3, 3, 3, 3, 3, 3. Bet tarp medžių supratote, ar ne? Reiškia 3 ežios yra levandų, 3 ežios raudonėlio. Ir taip kas 3. And so this is to, first of all, the trees are going to create an island where we never touch the earth and we allow wild bees and other animals to stay safe and have a natural space. The trees also grow very deep roots that can bring water higher. Medžių vaidmuo koks bus? Reiškia sukurti tokią kaip ir natūralaus miško aplinką, kur galėtų paukščiai, įvairūs gyvūnai, bitės lankytis, o medžių šaknis, kaip žinote, įsišaknyja giliai ir turėtų palaikyti lauko drėgmę. They create some shade, so they lower the temperature, especially because we're at the lowest altitude here that we can grow lavender. Čia mes esame pačioj žemiausiame aukštyje, kur įmanoma auginti levandas ir tie medžiai taip pat suteiks šešėlio ir vėlgi palaikyti dirvos drėgmei. And I don't know if you've noticed this, but this year has been one of the most severe droughts that I've ever seen. Ir jo istorijoje auginimo šiais metais buvo pati sausriausia vasara, kiek yra buvę. So it's extremely dry and we need to find ways, because we have no irrigation, to preserve and try and keep all of the farming at this altitude alive, but also try and find new possibilities because it's getting hotter everywhere. Kadangi tampa vis karščiau, tai yra labai svarbu rasti būdus, ką jie ir daro. Kaip supratote, ar ne, kad tie laukai būtų natūraliai auginami be papildomos laistymo, be papildomo ir plus rasti naujus būdus, kaip pradėti auginti aukštesnėme lygmenyje, kur, kadangi vasaros tampa vis karštesnės. We also believe that having a big variety of different plants in the field also is great for the ecosystem, for the insects, for the wild bees, for a lot of different things, other than just creating shade and saving water. Ir tą įvairovę jie pradėjo taikyti, kadangi yra įsitikinę, kad tai yra ekosistemos sukūrimas, kuo natūralesnės ekosistemos sukūrimas. So even though this doesn't look like it, you have lavender and oregano on this field. This is lavender here. Sako, nors ir atrodo, kad čia visiškai piktžolės, jis rodo dabar levandos ūgliuką. We planted them about a month ago. Prieš mėnesį pasodinta. And this is oregano. Čia raudonėlis. And so they're planted in rows. So you have lavender, oregano, lavender, that's right here. And so be careful of this. Taigi atkreipkite dėmesį, kad tie sodinukai labai maži, neužlipkit. Okay? Once this field has grown and we've still cleaned a little because there is a lot of weeds right now, we will plant a cover crop also, so to have basically everything we've been studying and trying for the last years in one field, and then we can measure and see how effective it is in helping us and see if we can do this at a much larger scale. Na ir kaip augs šitie ūgliukai, aišku, sako, čia daug darbo, yra daug piktžolių, bus išravėtos visos piktžolės, jie tada darys tą kitą ežias papildomą sodins tų draugų vadinamųjų, ar ne, papildomų, ir žiūrės, kaip šitas laukas auga, kaip jo vystosi ekosistema ir bandys taikyti kitose ūkiuose, kooperatyvo ūkiuose. Any questions about the farm? Ar yra klausimų apie ūkį? Yeah. But the fact that the weather is heating up gradually when we get chained together for the forced labour. Sorry? Is it now when we get chained together for the forced labour? This is when you're going to come to the labor. This is his part. Gerai, klausimas buvo toksai, ponas So hot that putting these tiny little guys in, they need water. And I'm just wondering how you water them when they're so thirsty when you've got weather like this. That's the first question. So, What about doing those pipes? but we have nowhere to plug. About the weeds go really deep, and they might be able to do the same thing that you're doing to With try the and trees? pull- yeah. Lavender